atvažiavus tikrai čia atrodė, kad ne į Lietuvą atvažiavau. Realiai ir lietuviai, daugumoje čia kalbėjau rusiškai, lenkų kalba buvo kažkiek daugiau būtinė, oficialiai kalba rusų. Ir labai keista buvo, aš nebuvau matęs šito ir priprasti prie tokios daugiau kultūrinės, daugiau tautės aplinkos reikėjo kažkiek laiko, bet aš kažkaip kalbom neturėjau didelių barjerų. Šiai dienai laisvoje lenkiškai galiu kalbėti ir dar kitom kalbom. Mano močiutė buvo Lenkija, pasakė, ką tu čia mum atvežiai. Aš sakau, tam krašte Lietuvos nekalba žmonės lenkiškai. O jinai sako, konec sveta, v Litvė žijans po polskų neumerizmavės. Jinai įsivaizdavo, kad reiškia, kad visur Lietuvoje... Svieto pabaiga, Lietuvoje gyvenant nemoka lenkiškai. Nemoka lenkiškai kalbėti. O po to labai bendraudavo su močiutė ir močiutė jau stengiasi lietuviškai kalbėti, o Bronius su ja lenkiškai. Ir labai tikrai mylėjo mano močiutė Bronių. Ir su vaikais vis laik kalbėdavo lietuviškai, sako, Bronius mane gerbė, su manim kalba lenkiškai, aš su vaikais kalbėsiu lietuviškai. Ja. Bet vaikai taip pat moka įvairiom kalbom kalbėti. Meno mėgėjų kolektyvo veikla susidaro iš repertuaro, kuris yra įvairus. Ir būtent žmonės dainuoja ir rusai, ir lenkai, ir lietuviai tuose kolektyvuose. Aš kalbu dabar apie moterų ansamblį. Ir dainos būna įvairios. Pirmiausiai tai būna dainos, na aišku, kur dalyvaujam konkursuose, su kolektyvuose, o taip. Tas repertuaras yra prisitaikantis prie bet kurio renginio. Jeigu mes važiuojam į tarptautinį festivalį ir stovaudami Lietuvą, mes dainuojam lietuvišką programą, mes važiuojam į Lenkų kultūros festivalį, tai mes rengiamės Lenkų drabužiais ir atstovaujam savo krašto tą daugia nacionalinį paveldą. Ir paprasčiausiai tai visą laiką stengiausi suderinti, nes labai buvo sunku pradžioje žmonės... Tai jų repertuarai ir lenkiškų, ne tik rusiškų, ukrainietiškų dainų, įvairiausių dainų visom kalbom, netgi angliškai dabar jau, kadangi madinga. Tai va, tai visą laiką prisiderinam. Svarbiausia, kad žmonės dalyvauja, noriu žmonės, kad nebūtų vien tik tai čia vietoje, tai dalyvauja rajonėse, respublikiniuose renginiuose, bet ir kartu važiuojam į festivalius, kur atstovaujam Lietuvą festivaliuose. Tai yra labai atsakingi folkloro kolektyvų festivaliai. Buvom Lenkijoje, Kroatijoje, Slovakijoje, taip pat Italijoje, Ispanijoje. Tai va, ir ten atstovauju su savo lietuviška programa. O kitą dieną būna įvairūs koncertai vietiniams gyventojams, tai ten jau rodai viską. Ir jiems buvo labai keista, kad mes esam kolektyvas, atvažiuojam, reiškia, pristatom lietuvišką programą, bet mes mokom ir lenkiškai, ir rusiškai, tai jie sako, iš kokio jūs krašto. Tai vat džiaugiamės, kad šitam krašte yra tokia daugia nacionalinė kultūra, ir tai mes galim puoselėti, nes tokių kaip mes yra labai mažai. Paprastai mes gyvenam apie 11, gal 15 metų taip, jeigu taip. O mama Lenkė, tėvas Stačiatikis, o palaikom lietuvių kultūrą. Prasidėjo mūsų bendradarbiavimas su tautodailės studija prieš 4 metus. Susirinko bendraminčiai, tokie, nu, kad vienas tikslas ir palaikyti kultūrą ir palaikyti senovės šaknis, būtent kas susiję su praeitim, tai dabar jaunimas mažai mezga, mažai ten kažką tai daro, siuvinėja. Ir vat susirinko tokie bendraminčiai ir Lolita Vilimienė mums pasiūlė suburti tautodailės studiją prie kultūros centro. Tai dabar mes vadinamės, reiškia, Pabradės miesto kultūros centro tautodailės studiją. Gyvuojam nuo 13 metų. Ir bendraminčių turim jau apie 20 žmonių, kurie va tokie su idėja. Va, yra ir siūlų gamyba, ir kojinių mezgimas, ir neriniai, ir vašeliai, ir siuvinėjimai, ir
visokiausių amatų. Netgi va, turim deduką, kuris daro senovinius batus prie tautinių kostiumų. Ir mums labai patiko, kad tautinis kostiumas mūsų Aukštaitijos krašte pats toksai baltas, pats poniškas toksai. Ir mes galvojom netgi, kad mūsų Aukštaitijos moteris netgi nedirbo kažkada. Labai gražiai atrodo. Ir nuo to prasidėjo tokia idėja, kad reikia palaikyti šitą tautinį kostiumą, labai mažai kas dalyvauja su juo netgi. O mes, pas mus kaip eina mūgės, kaip eina renginiai, tai mes stengiamės užsidėti šitą tautinį kostiumą. Mes kaip ir gyvenam Lietuvoj, mes turim palaikyti lietuvių tautinį kostiumą. Kai, pavyzdžiui, jeigu važiuotumėm į užsienį mes buvom Vengrovė, tai mes irgi buvom su savo lietuviškų tautinių kostiumų. Yra trys bažnyčios, tai yra katalikų, mūsų tada yra pravoslavai broliai ir sentikių yra bažnyčios, bet taip pat yra dar keletas tokių evangeliškų bažnyčių. Bet kas yra svarbu ir ką akcentuoju, kad yra apaštalo Pauliaus laiškos yra pašita, kad nėra nei žydo, nei graiko, bet yra Jėzus, yra tikėjimas, taip ir tikinti žmogus. Taip ir čia, kad nesvarbu, kokie mes esame visi skirtingi, ir čia ir žydai, ir graikai, ir lenkai, lietuviai, ten rusai, baltarusai, dar kažkokie, tai ir pabėgėliai tie patys, bet mes turime bendro, tai yra ne tik žmogiškumą, bet turime bendro tikėjimo. Ir ant šito bandau statyti pamatą, kaip pasakys, kalbėtis. Nes jeigu mes kalbėsime apie kitus dalykus, labai greitai ateina ginčiai. Politika yra, kaip pasakys, ta kartais būna kliuvinys, ypatingai kai atėjo rinkimai į Seimą ar dar kažkur, tai tada viskas sujuda ir bandome kelt tai, kas mus skaldo. Nes aišku, kai kas per tai bando išlysti. Bet žmonių lygmenyje, paprastų žmonių lygmenyje, tai iš tikrųjų jie neturi savyje tokio susiskaldimo. Ir jeigu nėra tos jėgos, kuri juos stumia, kad čia reikia skaldytis, reikia kažkaip priešiškai žiūrėti, tai su jais ir viskas gerai. O ką aš bandau iš savo pusės, tai pirmiausiai atsiribo daugiau nuo tų politinių dalykų. Ne? Nes ir bažnyčioje tą patį sakau, kad mums yra svarbiausia yra įtikėjimas ir mes į šitą dalyką turim labiausiai kreipdėmės, į žmogų, į tikėjimą, ne? O ten tie dalykai skirtumai yra neišvengiami, bet jie yra mums ne prakeikimas, bet jie mums dovana. Dienas centras vadinasi Kultūrų įkalnė. Jisai priklauso Vilniaus arkivyskupijos karito užsieniečių integracijos programai. Į dienos centrą ateina prieglobšio prašytojai, kurie turi teisę išeiti už užsieniečių registracijos centrų. Užsieniečių registracijos centre prieglobšio prašytojai gyvena, yra laikinai apgyvendinti. Tam laikui, kol jie, reiškia, yra prieglobšio prašytojai ir jų prašymas suteikti prieglobstį yra svarstomas migracijos departamente. Tai mūsų centras atidarytas 2008 metais ir praktiškai kiek 8 metai kaip vykdo veiklą. Su tikslu atidarytas, reiškia, padėti prieglobščio prašytojams. Nes kadangi ta procedūra, jinai užtrunka 3-6 mėnesiai, kartais ir daugiau, kartais ir ilgiau, tai tą laiką prieglobščio prašytojai jie negali dirbti. Jie iš tikrųjų negali gauti daug paslaugų, tokių kaip gauna eilinis Lietuvos pilietis. Tai tam, kad jiems tas laikas tiesiog greičiau praeitų, tam, kad jie galėtų daugiau mažiau save realizuoti, gauti paslaugas. Ir buvo įkurtas dienos centras. Dienos centre teikiama įvairi humanitarinė pagalba, pagalba drabužiais, dalinamos reiškios kompensacijos už maistą. Tiesiog žmonės gali pabendrauti per internetą su kilmės valstybės likusiais artimaisiais. Tai tikrai yra svarbu, per Skype tenka matyti įdomių akimirkų, kaip jie ten džiaugiasi, vienas kitą pamatė, kaip sakant, kad sveiki gyvi, kad centras taptų bendruomeniniu centru, tikrai reikia augti, daug reikia padaryti. Bet apskritai pati vieta, pats miestas Pabradė, aš manau, kad yra labai tinkama vieta užsieniečiams, kadangi čia ir taip jau savaime yra daug kultūrų skirtingų tautų. Lenkija, Rusija, Lietuva, kaip sakant, yra toks kaip kultūrų mišinys. Dabar tai tikrai nėra nei kažkokių konfliktų, nėra nei kažkokių, nežinau, užgauliojimų būtų ar kažko, tikrai nėra to.
žmonės, eidami į bažnyčią, jie mato užsieniečius, jie mato skirtingų rasių, kultūrų žmonės. Ir aš manau, šita terpė tikrai yra, na, ta, kuri sugeba priimti užsieniečius. Galiu pasidžiaugti tik Pabradė, kadangi jau Brazilijoje ir Rio de Janeiro olimpiada trys mūsų pabradiečiai įvykdė sportinius olimpinius normatyvus, tai yra sportinis ėjimas pas mus labai populiarus nuo jau daug metų, 30-40 metų. Čia ne vienas treneris dirba, dabar Viktoras Meškauskas, mūsų kaimynas. Geras draugas. Du jau važiuoja į olimpiadą iš Pabradės, o šiaip įvykdė jau trys normatyvus. Taip kad puikus klubas. Ir aišku, kas yra gerai, kad nėra Pabradė tokia uždara grupė, ne? Kaip žinai, žmonės užsidaro, kažkokiam savo sultyse verda, jie nieko naujo nenori, jiems niekas neįdomu yra čia. O Pabradė kaip tik tai, ne, yra atvira viskam. Ir yra tokių daug žmonių nuostabių, kurie kažko tai nori, kažką tai daro, kažką stengiasi, nėra nuleidę rankas, kad čia nepasisiekia ir kam čia to iš viso reikia, nu, kai būna mažesniuose miestelėse. Bet čia žiūriu, kad yra toks lokomotyvas, kuris viską stumia, ne, kad reikia, važiuojam, darom, įdomu, dalyvaujam ir visą kitą. Tai vat šiuo atveju, kad tai tikrai yra nemažos galimybės.